Socialinėme tinkle pasklido kelių dešimčių tūkstančių peržiūrų sulaukęs vaizdo įrašas, kuriame užfiksuota mažai gyventojams žinoma vandens kirmėlė. Mūšos upėje gyvi radęs pasvalietis Rolandas Luzanovas suskuba ieškoti informacijos, ar kirmėlė nepavojinga žmogui. Tačiau rasta informacija jį nenuramino, o šokiravo. Na, mes prie mūšos upės gyvenam ir yra maudykla šalia namų ir einam pažvėjoti vaikais ir bet sėdim prie upės ir pamatėm, kad plaukė ir pernešiu vaikam parodyti. Aš žiūrėjau internete Lietuvoje, nieko neradau, bet Rusijos žiniasklaida komentavo jų. Jie vadina juos kaip ten Ponskiai Volas, atrodo, žirgo plaukė. Ir visokių komentarų ten yra, kad gali ten prasiskirti žmogų ir iki širdies per vieną nukeliauti. Tačiau biologų teigimu nereikėtų taip išsigąsti. Šių gyvūnų galime sutikti beveik visose Lietuvos gėlavandeniuose telkiniuose ir visais metų laikais. Tačiau kiek dažniau šios kirmelės pastebimos būtent pavasarį. Tai yra apvaliųjų kirmelių atstovas, tai yra velniaplaukis. Jo bijoti absoliučiai neverta, nes jo gali bijoti tik vabzdžiai, nes jis yra, ši kirmėlė yra vabzdžių endoparazitas. Tai yra parazituoja tų vabzdžių vandens, prie vandens arba vandenyje gyvenančių vabzdžių viduje. Pasak biologės, ši kirmėlė žmogui nieko blogo padaryti negali. Iš lervos virtusi kirmėlė į net nesimaitina. Tad vienintelė velniaplaukio funkcija palikti palikuonių, kurie šilta kraujų gyvūnų ar žmonių organizme negyvena. Ne tik, kad žmogui negali padaryti nieko blogo, ji net negyvena jokiam šiltą kraujam organizmą, ta prasme galėtų ar kokiai pelė ar kažką. Ir reikia tik vandenyje gyvenančio vabzdžio. Specialistų teigimu, šie vabzdžių parazitai gali užaugti net iki 80 cm ilgio, tačiau žmonės dažniausiai jų net nepastebi, nes jos itin plonas ir beveik nematomos vandens augaluose.